Jūs klausote radio laidos vaikams. Varliukai, slamsiukai! Labas varliukai, smusukai, šiandien eisim gerti arbatą. Sėskime prie stalo. Labas Neilai, labas Rojau, labas Beata, labas Elvita. Vilduli, vilduli, kos no pojo nosali, su su su, atata, pasipile atbata. Užgerkim arbatėlės. Niam, niam, niam. Sandra, kaip šiandien kvepia tavo arbata? Niam, niam. Ačiū labai, čia aviečių arbata. Čia tikras gardomėlis. Smalsukai, šiandien mūsų pokalbį prie arbatas girdi ir vaikai. Pasisveikinkim. Sveiki, vaikai! Mes esam labai smalsūs varliukai ir kartą per savaitę susitinkam papasakoti vienas kitam, ką įdomaus sužinojame. Nagi, ką įdomaus nuveikėt? Sandra, į mano namus atropoju didžiulis voras, o toks vadinasi saugom kojom. Ir greitai lėkė po mano lovą ir netilpo ten. Aš nebijodavau varų, o dabar tai bijau. Aš irgi bijau varų. Nekelkite panikos, draugai. Aš skaičiau laikraštė, kad Anglijoje atsirado pavojingų varų, kurie kanda. Bet jie tau nieko nedarys, jei tu jų negatinsi ir neerzinsi. Visai kaip bitės. Rojo, tu labai protingas. Visada viską žinai. O aš galiu išvardinti, kurie vabalai man patinka. Va, dieviškas burožėlis, žiogeliai, šviečiantis jonvabalis, spalvoti drugeliai. Netai net apie jas moku. Kaip ten? Я вас пойду на пол.
O aš pavasarį buvau tokiame spektaklyje vaikams. Vabalai tinginiai mokiniai. Ir sužinojau, kad vabalai tingi mokytis. Ir net nesivalo dantų. Tikrai? Netikit, paklausykit, ką pasakoja mano draugas Paukštis, kuris spektaklyje vaidino pagrindinį vaidmenį. Ech, vabalai, vabalai, tinginios gabalai, kaip dar tai jums negėdo viso vasaro miego. Kol ruduo dar tolokai, mokykla jums tik juokas. Lyg blogiausi pirmokai, pamokų nesimoko. Patys nesuskaičiuot, kiek jūs turite kojų, dar ko gero pražūsit susipanioje ūsos. Neišmoksit skaičiukų, neišvengsit paukščiukų, jie atskris į gėles ir kvailiausių sules. Nepažinsit raidyčių, neišmoksit skraidyti, šokinėsit kaip varlės žalis išversta galvės. Nemokšiškai zvimsit ir į tešlą įklimsit, ar įpulsit į sriubą ir pradėsite sriubaut. Ir todėl be jokų artimiausių laikų iš miškų ir laukų dumkit ruoš pamokų. Koks piktas tas paukštis, visai nesupranta, kad vabalai nori palasėti vasarą. Rojau, sakai, kad jie ir dantų nesivalo. Aš nežinau, kad vabalai turi dantų. Aš irgi nesivalau dantų. O ką? Taip, taip, aš turiu įrašą į spektaklio. Paklausom? Klausom, klausom. Džiugaujat, jūs visi protingi, tik labai pritingit. Sėdate prie stalo, o dantų nevalot. Mano mielos skandis, išbirės jums dantis. Jei dantų neplausit, tai naujų negausit. Broli mano uodė, dantis bus pajuodė. Jei dantų nešveisi, niekur neišeisi. Mano storas vorė, plau dantų nenori. Be dantų greit būsi, neįveiksi mūsų. Vabalai išklausė ir nukūrė praustis, bet labai nustebo, kai dantų nerado. Jie visi sujudo ir labai nuliūdo. Verkia įsižioja ir namo važiuoja. Kurgi mūsų ausys, paukščio nepaklausim, esam ne veikėjai, o tikri kenkėjai. Mes dantų neplovėm ir sveikatą griovėm, sau padarėm blogą ir dabar mums blogą. Negerai gyvenam ir per greit pasenam, dantys taip supyko, kad visai išnyko. Kas dantis prižiūri, tas sveikatos turi. Mokykis iš mūsų, nes ir tu pražūsi. Oho, tie vabalai visai panašios į mus. O aš ne visus eilėraščio žodžius supratau. O ką reiškia pajuodę dantys? Pajuodę dantys reiškia, kad jie to iškris. Reiškia, kad jie sugedė. Ar nesuprantu, ką reiškia neįveiksi mūsų? Man atrodo, kad tai reiškia, kad tu jų nepagausi. O man atrodo, kad reiškia, kad neįkasi, nes išbrėja tavo dantis. O kaip vabalai verkia įsižioja? Labai garsiai! Dar aš nežinau, ką reiškia žodis rinkėjai. Aš manau, kad žodis kenkėjai reiškia, kai kažkas kitam daro kažką blogo. Pavyzdžiui, amūro vabalai, kurie sugriaužia lapus ir tada augalas sudžiūsta. Aš nesuprantu žodžio prižiūsi. Aš manau, kad tai reiškia, kai tau nupjauna galvą ir miršti. O man atrodo, kad reiškia, kaip pražūsi mirsi. Aš girdėjau, kad tai reiškia, kad tau baigsis blogai.
Dabar aš suprantu visus žodžius. Kaip įdomu. O kas rašo vaikams tokius įdomus eilėraščius? O aš turiu visą knygą. Ji vadinasi Žolynas žvėrynas. O, kokia spalvota. Man labai patinka paveikslėliai. O, žinia, koks tai visai nebaisus voras. Paskaitykime viršelį. Liutauras Degėsis. Paskaitykime eilėraštį iš knygos. Man labai patinka eilėraštis Varna. Aš jį jums galiu paskaityti. Gerai. Klausau. Taip jau buvo kartą, skrisdama per parką, išsižiojus varną, surado sūrio galvą. Sūris kaip kepurė, jo galva didžiulė. Jis ant tako guli ir taip meiliai žiūri. Sūris įspūdingas, jo burna protinga. Jeigu tik netingi, eik ir pasiimk jį. Tik atrodo lengva, varnai kylant skrendant, sūris išsigando, ėmė ir įkando. Varna tokį kūnė, rėkė, sūri, sūri, blogas tu lakūnas, tegu tave šunės. Varna sūri metė, šunys jį pamatė, greitai prisistatė ir linksmai pasakė. Blogas buvo sūris, bet mes esam šunys, dovanotiem sūriam į dantis nežiūrim. Apie ką dar yra eilėraščių šioje knygoje? Apie kandį, apie dramblį, dar apie šimtą kojį, apie kmyną, apie mašlaitę, apie šventę, apie kandies sugrįžimą. Ir dar daug daugiau įdomiausių eilėraščių. Aš labai noriu pakalbinti eilėraščių autorių poną Liutaurą. Tai galimkim stebuklingą smalsiukų telefoną ir paskambinkim jam. Liutauras gyvena Lietuvoje, Vilniuje. Telefono numeris kva. Girdžiu jungimo signalą. Kva. Klausau. Labą dieną, mielas Liutaurai. Jums skambina varliukai smalsiukai iš Londono. Sveiki. Mes skaitom jūsų spalvotą knygą Žolynas žvėrynas. Ir mums kilo labai daug klausimų. Ar galėtume jūsų paklausinėti? Yra malonu, kad skaito knygas, kad domitės. Šiuo metu esu gana toli ir nuo Lietuvos, ir nuo Londono. Su Nevados valstijoje, Amerikoje. Bet mielai atsakysiu į kokius klausimus jūsų. Ačiū labai. Kodėl žvėryno žvėris nekanda? Na, iš tikrųjų, yra ten ir tokių žvėrių, kurie galėtų kasti, bet tie žvėris ne visai žvėris. Ten iš esmės yra berniukai ir mergaitės, turintis įvairiausių problemų, įvairiausių klausimų, mėgstantis žaisti, išdykauti. Va, gal kartais ir susipykstantis, bet nesikandžiantis. Kaip jūs sugalvojate eilėraščius? Būna, kad kokia mintis ateina, turint laiko ir kur nors sėdint oro uoste, laukiant lėktuvo. Kartais skaitant knygą, bet dažniausiai bendraujant su žmonėmis. Aš manau, kad atsiranda visokių idėjų. Žmonės yra įdomus. Ir kai su jais kalbėsi, tai labai daug sužinai. O kai sužinai, tai daug ir sugalvoji. Kaip jūs jautitės, kaip knyga būna baigta rašyti? Na, žmonės gal kai romanus rašo, tai rašo jas kaip knygą. Šiaip poetai rašo atskirus eilėraščius. Ir tada tu sudedi tiesiog vat, kažkiek eilėraščių, kai jau galvoji, kad šita knyga baigta. Ji gali būti spausdinama, leidžiama. Na, tada, žinoma, truputį ir su palengvėjimo atsikvėpi. Galvoji, va, darbą šiokį tokį padarėjai. Ir pradedi džiaugtis, kad jau tie eilėraščiai pradeda keliauti pas vaikus, kad jau greitai žmonės perskaitys juos. Jausmas tikrai gana malonus. Ar žaidite vaikystėje su vabalais? Žaisti su vabalais
Manau, kad galima ir vaikai dažnai tai daro. Man atrodo, kad vabalus reikėtų saugoti ir mylėti. Na ir elgtis taip su jais, kaip norėtumėt, kad su jumis kas nors elgtųsi. Dabar įsivaizduokit, kas nors už jūs 50 kartų didesnis su jumis pradėtų žaisti, kaip su kokiu vabalu, ir pradėtų jūs ten stumdyti, dėžutę uždarinėti, ar gal net nedaug dėlę, kaip nors skriausti. Tai ta prasme, žinoma, kad su vabalais žaidžiau, bet kiek prisimenu, tai, nu, at, ką mes ten vabalų lenktynės kartais organizuodavom, kažkai juos kelis pastatė į vietą, žiūrėdavom, kuris greičiau nubėgs ir kuris bus pirmas. Tai va tokių žaidimų žaidžiau. Kodėl jūsų knygoje Žolynas žvėrynas yra tik vienas eilėraštis apie meilį? Eilėraščiai apie meilę yra ne tik tai tie, kuriuose kalbama apie meilę, kur šitas žodis yra pavartotas. Aš manau, kad aš su meilė rašiau visus eilėraščius ir tam tikra prasme jie yra visi šiek tiek apie meilę gamtai, tėviniai ir žinoma apie meilę merginams. Su to žodžio meilė nereikėtų labai dažnai vartoti. Meilę galima išreikti ir nesakant žodžio meilė. Kiek jums buvo metų, kai parašėt pirmą eilėraštį vaikams? Kadangi aš tą eilėraštį parašiau pats būdamas vaikas, pirmoje klasėje, kiek aš dabar prisimenu, tai nebuvo taip, kad aš rašiau vaikams. Nes pats, būdamas vaikas, galvojau, kad, na, nesu vaikas. Nežinau, ar vaikai galvoja, kad jie yra vaikai. Man atrodo, kad kiekvienam vaikui visai, na, neblogai jaustis, nu, tiesiog tokiu mažu suaugusiu. Tai, va, tas mano eilėraštis, kai aš jį parašiau, tai aš tiesiog, nu, draugams savo parašiau. Ir sakau, tai buvo pirmoje klasėje. Ir aš manau, kad eilėraščius reikia pradėti rašyti anksti. Kokias knygas jums labiau patinka rašyti? Vaikams ar suaugusiems? Eilėraščiai nebūna taip jau griežtai suskirstyti. Mano kai kurie eilėraščiai yra lyg ir rašyti vaikams, bet atsidūrė suaugusių knygoje. O yra labai rimtų eilėraščių, kurie lyg galėtų būti ir suaugusiam, bet tai yra vaikų knygose. Aš manau, kad geri eilėraščiai neturėtų labai skirtis vaikiški ir suaugę. Kaip aš sakiau, aš manau, kad vaikai yra suaugę, gal dar ne visai suaugę, bet suaugę žmonės ir eilėraščius reikia rašyti rimtus. Man labiausiai patinka jūsų eilėraštis kmynas. Ar jums patinka kmynų arbata? Na, kminas, kaip ir daugelis lietuviškų žolynų, gali būti naudojamas kaip vaistažolės. Kitas mano kminas, na, ne tiek į arbatą nusitaikęs tame eilėraštyje. Jis kaip toks vienas iš tų augalų, tarp kurių labai gera būti. Lietuvos žolynai jie kvepia vasarą, kaip smagu tiesiog žolynuose atsisėsti ir gal net su kai kuriais iš jų tų žolynų pasikalbėti. Bet kaip šitam eilėraštė kvinas, kvinas toks va, mūsų visų kaimynas. Ačiū Jums, Liutaurai. Dabar mes apie Jūsų knygą žinome labai daug ir siunčiame Jums linkėjimus iš Londono. Mes perskaitėme dar ne visą Žolyno žvėryną ir mums dar kils naujų klausimų. Ar galėtume paskambinti Jums dar kartą? Man visuomet smagu kalbėti su vaikais. Su vaikais kalbėtis yra įdomu. Ir todėl aš mielai lauksiu Jūsų skambučio ir visi žadu atsakyti Jūsų klausimus, kurie tikrai yra labai
man įdomus. Iki kito pasikalbėjimo. Ak, nu kuo ta švenu šimta koji kur per vasarą sveikas bejoji. Aš taip mėgstu skaityti. Mano lentyna yra daug lietuviškų knygų, nors aš gyvenu Londone. O aš dar daugiau ir kiekvieną perskaičiau. Smalsukai, baikit lenktyniauti. Ar pamenat, kad mūsų pokalbį prie arbatos šiandien klausė daug tokių pat smalsukų kaip ir mes? Taip. Man labai įdomu, ką vaikai vieni ir su tėvais skaito vakarais. Vaikai, parašykite mums, kokia lietuvių vaikų rašytoja knyga jums labiausiai patiko. Parašykite autorių knygos pavadinimą ir papasakokite, kodėl ji jums labiausiai patinka. Gal mes galėsime paskambinti jūsų mėgstamiausiam autoriui ir pakalbinti jį stebuklingoje smalsiukų telefonu, kaip ir pono Liutauro. Rašykite mums laiškus į elektroninį paštą adresu smalsiukai@ltlt.lt. Laidoje svečiavosi filosofas, poetas ir rašytojas Liutauras Degėsys. Šiandien laidoje dalyvavo Londono lituanistinės ir asmenybės ugdymo mokyklos mano pirmieji mokslai auklėtiniai. Beata Džiugutytė, Sandra Dobrovskytė, Elvita Miniauskaitė, Rūjus Česolonė. Pagal Liutauro Degėsio žodžius Neringos Čereškevičienės, kur ta dainelė šimtakojis dainavo mažosios 4-6 metų dainininkės. Paula Juselytė, Elita Švagždytė,
Liveta ir Deimantė Černiauskaitės, Mija Rimšaitė, Saulė Staputytė, Neringos Labinskienės Dainelė, Marga Dainelė, Dainavo septynmečiai, Gabija Vobolaitė, Lukas Savanavičiūtė, Ieva Maliukaitė, Monika Banytė, Neida Misavičiūtė, Lukas Miknevičius ir dar girdėjote Igno Juškevičiaus ir Ugnės Butkutės balsus. Baliukai, mamsiukai!